Tai pasakykite, prašom, tai kokie buvo baronienės į Liūdų vasario santykiai? Ai, nu jie ten toj bibliotekai pasilažė ir viskas. Jokių jausmų nebuvo. Galima sakyti, kad paprastai draugai. Beprasmė. Imitacinė. Nereikalinga. Debiliška. Čia neįskaita, o vadovėlių skaitimo konkursas. Mane tai taip ramina. Aš kaip pagalvoju apie tą koronos virusą. Verkiu. Dar tai įskaita. Filmuoti reikės. Nu bet nieko. Su režisieriu. Nes ministras pasakė, pusę metų reikės tas vaizdo įrašus laikyti. Peržiūrėmės. Blondinė, visi mane blondinė vadina. Už 20 eurų aš kalbėjimą nusipirkau, prie buvo ir planas. Vat jeigu aš pati būčiau jį parašius, tai tikrai būčiau turna blondinė. Valstybės ir tikras pilietiškumas būdingas ir kitiems XV amžiaus literatūros kūriniams. Nors tuo pat laikotarpiu atsiranda tautiškumo užuomazgų, ryškiausias pavyzdys čia galėtų būti Mikalojaus Jukšos postilėje. Esantis kreipiamasis arba į prakalbą į malonųjį skaitytoją. Palaukit, kalbėjote apie kokio amžių. Kokio amžiaus? Nesuprantu. Nu, XV, I, nu čia taip parašyta. Kur parašyta, tamsta? Mano kalboje buvo taip parašyta. Ir kodėl jūs taip parašėt? Aš nežinau, mano kompiuteris sugedis ir nenusistato lietuviškas raidės. Tai ką, angliškai tas jūsų XV, I, reiškia? Aš manau, kad čia metafora. Nu, svarbiausia ekraną užbliūrint. Tekstam be stopą uždėt, po to kažką sugalvoti, jeigu ten man kažkas nepavyks, ten jeigu man laikins, tai ir taip ir bus gerai ir nesvarbu nepanikuoti. Rapolas Geišė, jis buvo tikras vyras, tai Nikolui nebuvo jokių šansų, nes Nikolas buvo dėdė ir tada jis atidavė Geišę į Siriją ir jie nuėjo kartu į mišką, nu tipo į šilelį. Ir iš to aišku darau išvadą, kad Biliūnas buvo deimančiukų ieškotojas. Nu, nes Severė tai buvo kaip deimantas Rapolui Geišui. Palaukit, tai tada aš noriu patikslinti. Tai dėdės ir dėdienės parašė Biliūnas? Jūs paminėjot Biliūną. Galit pakalbėti klausimą, aš nesupratau. Aš Ženia, aš Krūta ir aš visada. Labą dieną, tai gerbiami pradedam mūsų... Sveiki. Taip, sveiki. Labą dieną. Jums sekasi. Prašom, pradedam mūsų egzaminą. Taip, prašom, pirmas, pataisykit, prašom, kamerą tamstą. Matosi tik kaklas. Aha, taip. O, įspūdinga kepurė kokia pas jūs. Aha, matau. Nesinervuokit, viskas taip. Gerai. Gerai dabar. Taip, prašom prisistatykit. Nu, aš Ženia Fedorova ir mano tema... Taip, Ženiška. Saviskio personažai, Petrė dėvi kaukės. Aišku, prašom pradėti. Taip. Labai jaudinusi. Viskas gerai, nesijaudinu. Taip, nusiraminkit, prašom. Taip. Saviskio personažai tarsi teatre dėvi kaukės vaidina kitus vaidmenis motina su tėvu. Ta. Prašom. Šiek tiek lėčiau su intonacija. Kulkosvaidis, tikras kulkosvaidis. Prašom. Gerai. Važiuojam, laikas. Tėvas geria alkoholinius gėrimus ir miega po suolu, o jo žmona tuo metu su dvaro ponaičiais rezga neištikimybę. Ir taip... Palaukit, aš noriu paklausti. Dėl tų kaukių. Oi, nu taip.
Kodėl tie veikėjai užsidėjo tas kaukes? Nu tai, kad jie tarsi teatre vaidina, dėvi kaukes, na, vaidmenis, motina su tėvu elgesi neatsakingai ir nėra tų tėvynės. Palaukit, įgūdžių. Palaukit, tame apsakyme nėra jokio teatro. Jokių kaukų, nesąmonė jau. Nu, kažkoks idiotizmas. Kolega, kaukės yra gerai. Jūs žinokit, aš net po karantino nešioju kaukės, todėl kad jos išriškina mano akis. Žmona tuo metu su dvaro ponaičiu rezga neištikimybę ir ten vienu žodžiu. Kieno žmona? Nu, tamsta, kokia žmona? Nu, tai ga, Savickio? Oi, negaliu. Kokia? Antra? Aš išprotėsiu. Tai kiek Savickis turėjo žmonų? Tai nuo pirmo vyro ir nuo antro? Ne? O aš turiu korepetitorę. Tai man parašė. Normaliai parašė. Tik aš ten pusę žodžių nesuprantu. Bet išmoksiu mintinai. Manau, paeis. Poetas tėvas buvo žinomas Kauno gydytojas, o dėdė poetas dramaturgas Petras Vaičiūnas. Judita Vaičiūnaitė laikoma miesto poetė. Būtent miesto kultūra duoda jos kūrybai daugiausia impulsų. Mieste labiausiai išdėlė istorijos pojūtis. Labai diena. Mieste yra tarsi... A, dėl polinvicijos? Aha, šitų 4 kg, ne? Kūrybai, a, nu karočia, aha. Priešas, tarp kultūros... Tai privažiuokit prie antro podjezdo. Ten į kairį, nuo padvalo. Aha. Nu karočia, aš dabar išeisiu, pamatysit mane privažiuoti. Aha, karočia, laukit. Padručiai įdomus sanitė. Ir pati poeta yra sanitė. Padručiai. Mūsų pasiryšę pašalį. O, Jėzus, mani. Aš atsiprašau. Eta što? Eta va. Vis dėlto lietuvių kalbą. Aš labai atsiprašau. Kas čia vyksta? Lietuvių kalbos. Labai tikrai atsiprašau. Ir platesnės negu Kauno namai. Grožį poetę pirmiausia jauti kultūros, o ne gamtos pasaulyje. Pasaulyje sukurtame žmonės. Kolegos, žinokit, aš jį nerašysiu įskaitos. Jūs nematėt, kas čia ką tik vyko. Aš atsisakau. Palaukit, leiskit paprieštarauti. Aš manau, buvo puiki kalba. Tiesiog nuostabi. Ačiū labai. Tiesiog jis labai netoleravo, kad Neris iš Rusijos atvežė Saulę. Saulę? Taip, Stalino Saulę. Ir tada Rusijai neliko Saulės, taip? A Lietuvoje jau 2 Saulės. Nu taip, gal truputį liko, bet iš esmės, tai aišku taip.